Taip pat Artūras Skardžius pasiūlė audito komitetą. Na, ar tikrai? Ar tikrai jūs siūlote audito komitetą? Ir Zigmantas Balčytis. Gerai, balsuokime, kas pritarėte, kad ir audito komitetas būtų papildomas. Čia nesąmonė. Žuvis ir auditas labai dera. Žuvys čia ne žmonės. Balsavo 122 už 48, prieš 58, susilaikė 16. Pasiūlymui dėl audito komiteto kaip papildomo nepritarta.